pateko į rankas šitai po mėnesio audito, ne bet kino, o Seimo audito komiteto ataskaita už asignavimo valdytojų išlaidų analizę 2021 metais. Ir čia asignavimo valdytojai ne bet kas, o lėšų panaudojimas, valstybės lėšų panaudojimas reprezentacijai, transportui, kvalifikacijai tobulinti, ekspertams, komandiruotėms ir darbo užmokesčiui. Ir čia visų yra svarbiausių valstybės įstaigų. Ir priminkime, kad 2021 metai, kas buvo, tai buvo pandemija, karantinas pabaigoje. Ir čia labai įdomu, kad vėlgi, nors tai buvo karantinas, kai mus visus gaudė važiuojančius pas tėvus, pas savo giminės prieš kalėdas, bet čia tuo metu paskutinį ketvirtį, kadangi pagal tradiciją visuomet valstybės įstaigose lieka pinigų. Ir tada jie iš karto nurašomi automatiškai nepanaudojami, jie grįžta į biudžetą. Tai čia vėlgi visi puolė būtent paskutinį ketvirtį per patį karantiną ir vat, viską leisti, kaip pašėlė pinigus. Taip. Paskutinį ketvirtį taškyti į visą šalis. Ir audito komitetas, žodžiu, paragino finansų ministeriją reaguoti ir sustiprinti kontrolę ir peržiūrėti netgi biudžeto sandros įstatymą, kad šitą įdą panaikintų. Bet aišku, kaip minėjome, kad kadangi yra premjerinė respublika dabar, tai į tą Seimo tuos visus pagidavimus nemažiausiai dėmesio nekreipia. Taigi, prisimenant, kad 21 metai buvo pandemijos, krizės, taupimo. Vis dėlto, nepaisant nieko, lyginant su 2020 metais, augo darbo užmokestis tai palyginti kukliai, o šiaip daugiausiai augo ekspertams 38%, komandiruotis 70% augo. Taip. Kvalifikacijos tolimo 23, reprezentacijai 26. Na ir dabar pažiūrėkime, kas čia yra dabar mūsų lyderiai. Visi. Kur visur. Pradėkim. Aš noriu nuo policijos. Nuo policijos. Nuo Bilotaitės. Pradėk nuo Bilotaitės, nes žmonės turi žinoti. Taip sakant, yra reprezentacijai labiausiai tai, kaip priklauso užsienio reikalų ministerijai. O šiaip yra, dominuoja šitose visose išlaidose, dominuoja dvi ministerijos. Taip. Tai krašto apsaugos ir vidaus reikalų ministerija. Taip sakant, yra be konkurencijos. Taigi, žodžiu, labiausiai, taip sakant, daugiausiai lėšų išnaudojo, pavyzdžiui, transportui. Tai, žodžiu, pirmoji yra, aišku, krašto apsaugos ministerija, kad ten tankai, visa kita, ir antroji yra vėl daugiausiai važinėjusi vidaus reikalų ministerija. Daugiausiai transportą išnaudojo. Dabar kvalifikacijos tobulinimui vėlgi, čia truputį yra kitaip. Kvalifikacijos tobulinimui krašto apsaugos ministerija vėlgi pirmauja. Ir antra, o kiek jie ten išleido? Išleido, aš dabar nežiūriu. O aš to galiu ir žiūrėti. Respublikos krašto apsaugos milijonas, pusantro milijono. Tai ne tiek ir daug čia, bet bus geresnis skaičiai. Vidaus reikalų ministerija pusė milijono. Jo, taip sakant, yra. Ir labai keista, kad šitos ministerijos yra, tai pavyzdžiui, krašto apsaugos ministerija, mes žinom, kad labai džiaugiamės, kad gavo daug pinigų ir tai ten dirba viceministras Vilius Semeška, kurį Druskininkų meras Ričardas Malinauskas pavadino aferų genijų, taip sakant, yra, kuris, taip sakant, labai gerai tvarkosi su pinigais. Tai čia jisai visur krašto apsaugos ministerija. Šitą Lidlų, Lidlus valdantį bendrovę turėtų irgi jį prisiminti. Taip. Negeruoju. Va. Ir taip, žodžiu, dabar, taip sakant,
dešimt, vėlgi, ministerijų, įstaigų, kurios ekspertam daugiausiai išmetė pinigų. Tai, aišku, pirmauja energetikos ministerija, čia vienintelė vietoje, bet kadangi jie, energetikos ministerija, nėra nei vieno energetiko. Tai čia suprantama. Bet labai įdomu, kad taip pat yra kultūros ministerija, visur dalyvauja trečioje vietoje laimėjusi, vėlgi, Tai rodik, ekspertus... 1,2 milijono. Milijono, taip sakant, yra. Ir visur labai keistama, taip nuostabu, kad kultūros ministerija čia visur dalyvauja to pusę, nors šiaip apie jos veiklą, jos pasiekimus, aš, pavyzdžiui, nieko nesu, nei aš, nei niekas nėra girdėję. Na, komandiruotėse tai irgi, taip sakant, važinėja daugiausiai žodžiu, važinėja krašto apsaugos ministerija, po to vidaus reikalų ministerija, na ir visos kitos, ir taip pat ir kultūros ministerija. Krašto apsaugos ministerija pavažinėja už 7 milijonus, vidaus reikalų ministerija už 1,5, toliau eina užsienio reikalų ministerija tik už milijoną. Jie priklauso, taip sakant. Bet jinai krašto apsaugos ministerija lenkia visus 7 milijonai. Ne, tai visur, čia yra dvi ministerijos, taip sakant. Va. Dabar toliau, taip sakant, yra prasidės įdomoji dalis, kad, žodžiu, atlyginimai kilo. Šiaip tai vadovų atlyginimai yra paprastai, tai mes, na, ir statistikos yra, tai ir visuomet yra atlyginimas parodo. Bet išmokas yra daug sudėtingesnis atlyginimų struktūra. Tai yra priedai, priemokos, premijos ir viršvalandžius irgi užmokės dar. Kaip sudėtinga viskas atrodo yra, kad atrodo gauni algą. O priedai neuž viršvalandžius? Arba viršvalandžius yra atskirai vėl. Viskas yra, taip sakant, yra taip toliau. Tai, žodžiu, 2021 metais vien vadovams buvo skirta 37,9 milijono papildomai. 37 milijonai papildomai sumokėti įvairiems vadovams. Taip, visiems. Biurokratams, ta prasme, valdininkėms. Be abejo. Va, dabar... 38 milijonai. Dabar priedai. Prie ministerijai? Visose. Dabar visose pasakysiu. Tai dėmesio. 184,7 milijono eurų. Čia priedams prie atlyginimų. Tai be abejo. Pernai. Kur ministerijų ten tetos sėdėjo Ispanijoje, iš Ispanijos valdė ir taip toliau. Dar 184 milijonus priedams. Priedams. Aš pažiūrėjau. Prie atlyginimų. Taip, tai be abejo, taip sakant, prie atlyginimų, taip sakant, priedo. Wow. Ir dabar, kas geriausiai, kas priedų, taip sakant, čempionai. Tai be abejo, Bilotaitės tavo mylimos vidaus reikalų ministerija, išmokėta priedams 67 milijonai. 67 milijonai eurų. Ir čia dabar aš turiu pranešti tą skaičių. Čia dar ne visi skaičiai, nes priemokos bus didesnės. Aš jau, kadangi jį kamantinėjau, tai žinau. Visiems pensininkams, tam, kad indeksuoti 5% pensijas, šitais metais ketinama išleisti 53 milijonus eurų. 53. Bilotaitė pernai priedams prie atlyginimų išmokė 67 milijonus eurų. Ir čia dar neriba. Taip. Ir paskui, na, finansų ministerija pasiėmė 16 milijonų, pabrėžiu. Priedų. Prie atlyginimų. Krašto apsaugos ministerija irgi 16,5 milijonų. Taip toliau, va, taip žodžiu. Ba. Toliau važiuojam. Tai čia yra priedai. Prie atlyginimą. Dabar priemokos. Jo. Ir čia dabar, taip sakant, yra... dar plus, dar ne viskas, dar reikia pasakyti, kiek yra vadovams priedų. Taip sakant, vėlgi, vidaus reikalų ministerijoje priedams išmokėta 739 tūkstančiai eurų. Viršininkams. Jo. Antras, taip sakant, kultūros ministerija, šaunuoliai, 534
tūkstančiai eurų. Viršininkams. Jo, viršininkams. Be abejo, čia vadovams. Švietimo 523. Ir nei vieno cento mokytojams. Ne, čia yra vadovams. Toliau. O dabar yra priemokos. Aš, pavyzdžiui, nežinau, kas yra, kuo skiriasi priedo nuo priemokos. Kaip, kuo skiriasi priedos nuo priemokos? Niekas nežino. Tai va. Priešdėlė. Tai va, vėlgi. Taip, tai va, priemokos. Vėlgi, be abejo, vidaus reikalų ministerija yra pirmoje. 22 milijonai. 22 milijonai. Priemokų. Jo, čia priemokos. Nepainiokai su priedais. Tai prie priemokų, taip, 67 plus 22. Tai jo, 89 milijonai buvo sumokėti. Ir čia žiūrėk, palauk, dabar čia reikia apdainuoti šitą dalį. Nu. Reikia apdainuoti. Gal nepaskubėk, dar premijos laukia. Gerai, po premijai. Nes čia yra labai svarbu. Taip, taip. Mano supratimu, čia yra baisiausiai svarbu. Kai, žiūrėk, kai buvo Baltarusijos įvykė, ne, kada mušė žmonės, klaikiai mušė žmonės ten, išėjo tie visi kaukėti, labai panašus į tos mūsų transformerius, kurie plastikiniais trusikais vaikščio. Tai visą laiką buvo kalbama, kad Lukašenka jiems moka papildomus atlyginimus. Tai paaiškėjo. Kad pernai, kada buvo šeimų maršas ir kada kilo šitai valdžiukiai grėsmė, kad tauta sukils, tai yra buvo, pernai metai buvo mitingų metai. Mitingų ir protestų taip, metai. Taip. Tai buvo sumokėta policijai, čiagi policijai. Taip, be abejo. Čia yra policijai priedai. Buvo sumokėta 89 milijonai eurų užganėdinti tuos triusikinius žmonės plasmasinius. O dar buvo... Čia nėra viršvalandžių, nėra komandiruočių, taip sakant, toliau. Čia nėra šitų dalykų, taip. Taip. Bet tai čia klaikios sumos. Ir tai yra jau dvigubai daugiau negu ketinama sumokėti pensininkams, va. Kurie gauna vidutinę pensiją ir žemiau skurdo ribos. Nu, ir dabar, taip sakant, priemokos irgi vadovams. Nu, tokia, spėk, kam daugiausia vadovo, iš kuriems vadovo priemokos. Nu, arba Bilotaitė. Ar... Be abejo, Bilotaitė. Bilotaitė. Tai, žodžiu, sumokėta irgi 313 šimtų tūkstančių. 313 šimtų tūkstančių. 313, ja, taip, tūkstančių. Jo, jo. Po to švietimo ministerijai 157 čia vadovams. 157 tūkstančiai taip toliau. Nu, va, kultūros ministerija irgi gauna vadovai. Už ką jie gauna, kas jie tokie yra, ką jie nuveikia. Taip toliau, taip sakant, yra. Tai va, tai va, tai va, taip. Už tai, kad sėdėjo namie ir ravėjo. Jo, jo, jo. Pavyzdžiui, čia... kai, žiūrėk, aš turiu versiją. Nu. Kai tu, pavyzdžiui, dirbi iš namų, esi viršininkėlis ir tau reikia kartais pakelti ragelį, ne? Bet tu, pavyzdžiui, darbo metu, tu nusiravi daržus, užsiveisi vištų, už tą darbą kažkas tai turi sumokėti. Nu, tu ne tik tai dirbai, tu ravėjai tuo metu, tu mezgiai, tu tvarkiai namų reikalus, visokių reikia dabar, sumokėti. Dabar taip, dabar žodžiu, na, pagaliau visiems aišku premijos. Tai 21 metais matyti ženklus premijų padidėjimas. Jų padidėjo, žodžiu, 9,3 milijono išmokėta daugiau nei praėjusiais metais. Kiek? 9 milijonais, taip sakant, daugiau nei praėjusiais metais. Nei premijų. 20, premijų, vien premijų. Tai va, tai dabar premijos vėlgi, taip sakant, yra, nu, kuri ministerija premijų daugiausia gavo? Nu, kuri ministerija, paskambinkit, pasakyt, nu, kuri ministerija gavo daugiausiai premijų. Nu, kas gavo daugiausiai premijų? Tai aišku, taip sakant, aišku, Agnė. Agnė. Bilotaitė. Aš dabar suprantu, kodėl tas policininkas taip tikrino tą plakatą, kur buvo parašyta Landsbergis yra Lietuvos bėda. Jo, tai 5 milijonai šimtas... Nelaimė. 10 tūkstančių. 5 milijonai šimtas 10 tūkstančių, po to krašto apsaugos ministerija 4,5 milijonai. Finansų ministerija, taip toliau, nu ir žodžiu, visa kita. Ir dabar su vadovais, kaip kurie čia vadovai daugiausiai gavo, tai pažiūrėsim, vadovai. Nu, žiūrėk, vis dėlto, taip sakant, yra aplinkė vis dėlto daugiausiai vadovams, yra vis dėlto
Švietimo ir mokslo ministerija, vadovų, taip sakant, premija. Direktorius. 130, ne tiek daug, 136 tūkstančiai eurų. 136 tūkstančiai eurų, po to socialinės apsaugos ir visa kita, taip sakant. Va, ir va, tai čia tokios tokelės, va, ir dar pažiūrėkime, kurie skurdžiausi, kurie nieko negavo. Tai va, šitą taip pasižiūrėjau, tai pavyzdžiui, visiškai, na, čia daug, kurios ir yra, tai pavyzdžiui, Varganas nacionalinis vėžio institutas, niekur. Nieko negavo. Niekur, iš visose, taip sakant, yra visose, vat, ir nieko negavo ir iš asignavimų reprezentacijai, ne euro, transportui irgi ne euro, na, visur yra vargšai, taip sakant, yra ekspertai negavo nacionalinę filharmoniją, nu gal jie muzikantai patys be ekspertų gali gyventi ir taip toliau. Va. Tai va, Čiurlionio muziejus nieko negavęs. Tai va, tai geriausiai Lietuvoje praėjus 2021 metais gyveno policininkai. Policininkai geriausiai gyveno. Atsakinavimai, reprezentacijai, nu visom išlaidom, kurios visiškai nesusiję su faktiškai tiesioginiam funkcijom. Premijos, priedai, priemokos ir... Ir bet jos mokomos ne už tai, kad jie atlieka, nu, teikia paslaugas. Ne dėl to, kad mes gyvenom, ar mes pernai metais gyvenom saugiau. Ne, priešingai. Ne, taip, įtampos kilo didesnės, žmonės pradėjo bijoti tos pačios policijos. Ir tai yra grįžimas į Sovietų Sąjungą. Čia yra lukašenkizmas. Bet skaičiai, jeigu pensija tieko, čia mes tik vien priedam priemo. Ir čia yra dėl to ir klausia Šimonytė, sako, Šimonytė, klausyk, ponė, o kur tavo antiinfliacinis planas? Va, ir jinai dėl to, jinai sumokėjo 184 milijonus valdininkam papildomiems priedams, priemokoms ir visokoms premijams. Pabrėžkim, kad didžioji dalis teko vadovams. Vadovams, taip. Ne, tai viršininkams. Ir po to jinai išeina, sako, klausykit, žmonės turi pinigų. Ne, ir vidurkis koks yra gražus, kaip auga algos, žiūrėk. Jo, ir žinoma, čiagi, viskas čia į atlyginimų fondą, viskas čia nuėjo. Ir vidurkį padarinė. Ir jinai padarinė visiems, žiūrėk, jau viskas gerai. 10% tik tai tiek, kad, nu, kaip po to pradeda Europą skaičiuoti, paaiškėja, kad energetikos dedamoji viena didžiausių vartotojų krepšelį yra didžiausio Lietuvoje Europos Sąjungoje. Taip. Tai, o tai reiškia, kad iš tikrųjų ubagai žmonės, didžioji dalis verčiasi visiškai sunkiai.